šitoj seklumoj labai želia žolė. O kadangi čia yra pats centras miesto, renginiai visi vyksta šitoj vietoj, kažkaip tai nori visi ir valdžia taip pat galvoja, ir miestiečiai apsišvarinti. Taip ir brenda į vandenį, su rankiniais dalgiais pjauna. Pjovimo būdu. Jame dalgį ir pjauti. Kiek laiko galvojate papjauti, kiek ištempsit? Nu, manau, kokių porą valandų tikrai. Čia mes galvojam kokių 100 metrų nurėžti. O liemenės čia nereikia, nepaskė, mokat plaukt? Moku. Nuleidžia vandenį, kitaip nepasinautų. Kokių 60-80 cm nuleidžia. Ir tada pakelia vandenį ir visas žolės plaukia. Jo, jinai dabar va nuplauk. Ir čia srovė, kai pagaus, tada ir nešia. Pirma, reikia atsipjauti takas. Kai takas atsipjauni, jau srovė pagauna, tada labai lengvai nuimti. Žinot, dabar jau yra tik vėjapjovės visokies, krūmapjovės, trimeriai, o mes vat paimam lietuvišką dalgį į rankas ir palaikom tokią tradiciją, kad neišnyktų tiesiog vat tokie amatai. Susirenka, nepasakyčiau, kad labai daug žmonių. Anksčiau būdavo ir 30-40, dabar būna 15-20. Ir tradiciškai būna tas renginys visada apie Liepos vidurį prieš miesto šventę. Manau, prieš kokius 3 metus, a čia va po tiltu, radau laikrodį tokį. Na, jis, aišku, apmusijas buvo, juodas, negražus, bet jisai buvo Japonų gamybos, kadangi matėsi užrašas apačioj, pagaminta Japonijoje. Na, kažkaip parvežiau tėvui, sakau, pasižiūrėk, va kokį laikrodį radavo. Jisai nusivežė tą laikrodį pas meistrą, įdėjo paprastą vėl elementą, ir tas laikrodis, manau, va jau tie 3 ar 4 metai yra veikiantis toksai kaip, nežinau, kaip atsarginis pas tėvą namuose. Tai va, tai kokybė ir vanduo šventosios to laikrodžio nesugraužė. Jaunant, sakykime, pievas ar dar ką nors, tai viskas čia aišku, vandenyje atsiranda daug kitokių faktorių pavojingų. Sakykime, slidus akmenys, nu, reiškia, nematymas dalgio pjaunant vienas prie kito, darbas pavojingas, nors daugelis darbų yra pavojingi. Galvoju, kaip neužlipti ant stiklo, pirmiausia. Ir kaip greičiau pjauti. Ja, ir galvoju vis tik tai, kad šiaip sukeičiasi labai Lietuvos ta gamta ir dabar, va, pavyzdžiui, kad ir šitų žolių, šitų vadinamų makrofitų daugėjimas, jisai toksai yra, kaip čia pasakyti, toksai praktiškai procesas nesustojantis, nes kada daugėja šitų žolių, čia aišku dar nuo tarybinių laikų yra, kada trašos, srutos patekdavo į vandenis, neturi čiagi nebuvo jokių valymų renginių mieste ir nuo azoto pertekliaus pradeda tada augti tos žolės. Tada žolės pūva, jos pūdamos vėl išskiria azotą, dar daugiau azoto, ir tada tų žoliukas net darosi vis daugiau. Kas myli Anykščius, tas prisideda prie Anykščių grožio.